Sveiki, bičiuliai. Pagaliau radau vietą, kur pažvejoti. Savo seną išvalytą, pasiruoštą. Lygiai parą, vat be 20 minučių. Važinėjau visur. Ežeringiausiame Lietuvos krašte ir ieškau vietos. Ir pikta juodai, nes niekur nėra. Kodėl nėra? Tai kad visur tvoros, privačios valdos. Arba pelkynai, kemsynai. Nėra nei kaip privažiuoti, nei kaip prieiti. Su savim turiu, nežinau, dugno šukas, pjūklą. Nu, baisiausiu atveju dar peilį pirštinės, kad išsivalyti vietą. Bet realiai net nėra ką valyti. Nėra ką valyti. Tai vien žodžiu, atvariau vėl tą patį ežerą, savo jau pamėgtą, tik tai kitą vietą. Čia dar, vat, kadangi dabar turi šukas, dar prasibrauksiu dugną biškį ir bandysim žvejot. Kapiec. Sunki šitą vasarą, upės pakilė mano gimtinį. Lieka ežeriukai. Gerai, prasimėtysim biškį. Vakar dar buvo toks vienas momentas. Sakau, ant tiek jau visiškai nusikalęs ir nusiknysęs, važiuoju ten produkštą, sakau, blemba, sustosi sodyboje, vat kuri prie ežero, sakysiu, pizdu, davai, duokit pažvejoti. Nežinau, ant liepto ten kokią. Nu, ant tiek jau desperatiškai neradau vietos, kad jau galvoju pizdu, jau kvailai gal, arba nežinau, kažkaip keistai atrodytų, ateina pas tavę sudybą žmogus, sako, pizdu, duok pažvejot vieną vakarą. Nu, bet jau va tiek buvo iki va to momento, kad pizdu einam. Kad ir kaip, nežinau, gėdingai ar kvaila atrodytų, bet realiai tai yra realybė, tai nežinau. Va, aš pats nerandu vietų, kur žvejoti, tai neklauskit, kur žvejojau ar ten nežvejojau, nes tiesiog. Šita kelionė turėjo būti tiesiog žvalgybinė, naujų žvejybos vietų paieška, tai su savim turiu labai nedaug pašarų, tai VDE Active Feeder ir klasikinį karšinį irgi VDE pašarą. Kas čia dar? Ai, turiu džiuvesėlių VDE, dviejų spalvų, geltonų žalių ir traperio bioaktivatorius truputį čia. Taip pat turiu dzikų ir turiu naktinių sliekų. Tai nežinau, galvoju pasidaryti galbūt helikopterio sistemą arba kažkokią, nežinau, sistemą su atvadu ir tiesiog išsibandyti čia kombinaciją mėlyną raudoną. Toks gavus purus karšinis pašarėlis, kažkokių detalių, vienas kitas dikūnas, geltono, žalias kažkas dedalytės, raudonų va yra kažkoks kukurūzas, nu kažkas yra, bet pavalgyt, nu nelabai čia pavalgys, tiesiog į tašką pritraukt žuvį. Porą valandų kaip žvejoju, porą kojų pagavau. Pasikeičiau sistemėlę visiškai, nes neveikė. Nusiploninau pavadėlį iki 0.11, pasikeičiau kabliukai kokį 0. Pasikeičiau kabliukai į 14 kažkur numerio. Kas čia dar? Atvadą pasidariau, kad nesuktų aplink pagrindinį valą, nes čia kai leidžiasi, kažkur yra apie 15 metrų gylio, vos ne, nu kažkas tokio, 15 metrų, taip, plius minus ten kokie 3 metrai, čia taip,
grubiai. Ir pasikeičiau šeryklą į uždaresnę ir su sparneliais, kad iškart keltų. Nes čia prie pat dar sunkiai labai išsivalo to žolės, tai dar liko visokio šūdo. Tai kad už, nu, kad nesikabintų šeryklą, tai pasikeičiau su sparneliais ir uždaresnę, tipo, kad, nu, kai nusileidžia, kad visur ne per tą 15 metrų neišsibarsytų pašaras, o kažkur ant dugno būtų, nu, jau sukoncentruotai. Tai va, ir kas čia dar? Ir viskas, ai, ir permetimus darau, kas 5 dabar minutės kažkur, kad užsišertų taškas labiau. Tai va, tokie pakeitimai, nu, kažkiek per 2 valandas iš visiško nekibimo davė 2 žuvis, tai vidurdienį. Tai, nu, manau, neblogai. Kažkaip, pradžia yra. Kaip jie dicka. Visai ne... Visai normali. Ba-ba-ba. Va, kokie. Tingiu prinešti. Nu va, tokias kojas visai nieko, kimba. Taip, bet jau kairyje tai, tik tai su šituo daiktu išpieši. Tokias. Kojūkštis. Nu, ble. Gerai.
Hei, kuoj. Nu va, tokios standartinės skimba. Visai neblogas. Žiūrėk, aukšlė. Antra aukšlė, na.
kampo. Prieš kelias akimirkas neblogą koją pagau. Galvoju iš tikrųjų, kad karšiokas, bet stambi koja. Vadai pasirodė. Žodžiu, visokas. Sėdžiu, sakiau, dar pamėtysiu iki, na, pasėdėsiu iki 10, liko kažkur kiek minučių. Kas 5 kokias minutės permetinėjant. Ir viskas, ir tada paliksiu, nežinau, užkabinsiu. Kitokį biškį pavadėlį, su plauko sistema. Ir paliksiu nakčiai su naktiniu slieku. Paliksiu su boiliu, bet jau tą boilį čia esu bandęs, iš jo jokios naudos. Pofikiem, ten boilis vienoks, kitoks, da pizdai. Čia yra tikrai karšių neblogų, tai nežinau, gal kas paims tą naktinį slieką. Tai va. Gerai, tuoj permetimas. Šušaras daužo. Kažkai dar gero. Nieka, va, krankliai kranksi, duodasi aplink. Kalbasi. Ir vat šone buvo ašeriai irgi mairį užvaikę, uždaužę. Čia irgi ar mano koja šokinėja, ar kažkas į tą tinkliuką irgi buvo atsitrenkęs taip normaliai. Kai kalė, galvoju, nežinau, iššoks to žuvis. Tai va, gal irgi koks ašerys priplaukė. Gerai, dar pažvejojam iki 10 ir po to viskas. Naktį čia nelabai, realiai naktį iš vis nieko nesu čia pagavęs. Nuo 10. Pizinkščiai. Nuo 10 iki prasideda štylius, tu tiesiasi iki kokios 3-4 ryto. Tai va taip. Pasižiūrėjau, kas liko iš slieku tokiam karšti ir dėja nieko neliko. Apart slėkų košė, todėl, nežinau, naudosiu boilius, ananasinė skonio, geltonė, 12 mm popapai. Tai va, pasidariau dabar ką tik smirda jofana. Pasidariau ką tik malūnsparnio sistemėlę. Jau, nežinau, be jokių atvadų, be nieko, klasikinė. Prasigrėžiam boilį. Uždėsim nakčiai boilį, nes realiai nieko daug neturi. Ką galim palikti tokio? Subtilaus, nustabaus. Viskas, paskutinis metimas padarytas. Ruošiuos šiekiam tokiam miegui, kabinsiu hamaką. Arbatėlės išgirsiu, va menulis išlindis ir viskas. Ir kokia trečia ar ketvirta, nežinau. Priklausomai, kada čia dabar susikuisiu, varysiu vėl iš ryto pagaudyti. Nu va, pirmas šios dienos rytinė žuvis. Tokio dydžio koja skimba. Viena tikriausiai tokio pat didumo dar ir pabėgo.
spėjo nusileisti šį reikalą, pilnėm. Nu viskas, 8 valandos, savo žvybą baigiau. Liko palei žuvį, dar kelias šmutkės čia susipakuot ir viskas. Tai vat, visa sesija, vien kuojos, didesnės, mažesnės, vakar dar vienas išriukas per klaidą, kelios aukšlės ir viskas. Karšių netlaukė, nors čia jų nu, ir yra. Bet kažkaip gal nepatiko jam ta brovkė, o čia tiesiog ar per gilu, ar dar kažkas, nežinau. Tai va, laimikis nėra didelis, bet matot, yra keletą ir gražių kuojų. Tokių jau, na, tikrai nemažas iš gelmės. Kai tokia lupė visai faini. Tai va, nu ką, paleidžiam šitą šušarą ir viskas. Tiek būtų šiam kartui, visiems geros dienos ir susitiksime kitame video. Iki!